Prasidėjus naujiems mokslo metams, knygų vadovėlių įsigijimo klausimas tampa opus dažnam moksleiviui. Dėl aukštų vadovėlių kainų jie tampa ypač sunkiai perkami tiems, kurie auga vargingesnėse šeimose. Kartais vienu vadovėliu mokykloje dalinasi net keli vaikai. Nekalbant apie grožinės literatūros knygas, kurias mažieji retai gali rasti net ir bibliotekose. Todėl laisvalaikio portalas laikas.lt kartu su Kauno technologijos universitetu bei dar šešiomis aukštosiomis mokyklomis organizuoja akciją Dovanok skaitymo džiaugsmo vaikams. Portalas laikas.lt tiesiog davė mums tokį pasiūlymą bendradarbiavimą surengti tokią socialinę akciją ir mes sutikome. Šitą akciją yra rengiama pirmą kartą. Tikslas – tai surengti knygas, kurias galės panaudoti vaikai iš nepasiturinčių šeimų, nes skaitant ir grožinę literatūrą, tai plečiasi akiratis vaikų, taip pat iš socialinių šeimų vaikai ne visada turi galimybę nusipirkti kažkokių vadovėlių, tai tokiu būdu bandom jam padėti. O ar studentai geranoriškai ir noriai dalyvauja tokiose akcijose? Taip, tikrai taip, ir netgi vienas iš fakultetų žinau, kad surengė krikštynas ir viena ir iš užduočių pirmakursiams atnešt po knygutę, tai tikrai labai sveikintina iniciatyva. Ir visi norintys prisidėti prie šios akcijos, kur turėtų atnešti knygelę, kurią vėliau gaus vaikai? Yra keturios vietos, tai centrinė atstovybė, socialinių mokslų fakultetas, studentų laisvalaikio centras ir dizaino technologijų fakultetas. Aišku, gali atnešti visi norintys, taipogi dalyvauja ir kiti universitetai. Ir iki kada ši graži akcija vyks? Iki spalio 26 dienos. Taigi dar kartą peržiūrėkite savo knygų lentyną ir jeigu atrasite knygelę, kurią norėtumėte pasidalinti su vaikais, atneškite ją iki spalio 29 dienos į Aleksandros nurodytas priėmimo vietas. Ačiū už jūsų gerumą.